sveikiname su pastoviais Kupiškėnų studijos laidų žiūrovais. Kupiškio rajono policijos komisariato bendruomenė vyko į kapines aplankyti į amžinybę išėjusių kolegų ramybės ir poilsio vietų. Kartu su mirusiųjų artimaisiais pareigūnai prisiminė policijoje dirbusiuosius ir ant jų kapų uždegė šviesos liepsnelės, padėjo gėlių. Šioje laidoje matysite. Kupiškio rajono valdžios atstovai jau eilę metų puoselėja gražią tradiciją, lanko atmintinas vietas ir kapines. Kupiškio rajono savivaldybės tarybos posėdyje apsvarstyta 40 darbotvarkės klausimų ir priimta tiek pat sprendimų. Kupiškio etnografijos muziejuje eksponuojama tautodailininkių kūrybos darbų paroda Rankos šilumą kuria. Su džiaugsmu ir trenksmu buvo atidarytas 33-asis Kupiškio kultūros centro kūrybinės veiklos sezonas. Po susitarimo rugpjūčio mėnesį su Lietuvos gyventojų genocido ir rezistencijos tyrimo centru dėl siekio įamžinti Kupiškio rajono rezistencinio pasipriešinimo vietas ir taip įsijungti į bendrą Algimanto apygardos Rokiškio Anykščių laisvės kovų sąjūdžio atminimo kelią, spalio mėnesį sulaukta antro specialistų vizito į Kupiškį. Per 2 dienas buvo aplankyta daugiau kaip 17 žinomų ir faktais paremtų atminimo vietų. Susipažinta su vietovių specifika, aptartas vietų įamžinimo pobūdis ir poreikis susitikta su gyvais liudininkais. 2017 metais pagal sudarytą planą, bendradarbiaujant Kupiškio rajono savivaldybei ir Lietuvos gyventojų genocido ir rezistencijos tyrimo centrui, profesionalių menininkų sukurtais paminklais, atminimo ženklais ir lentomis, informaciniais stendais bus įamžinti svarbiausi Kupiškio rajono rezistencijos istorijos įvykiai istoriškai pagristose vietose. Valdžios vyrai gėlėmis ir žvakelėmis papuošė atmintinas vietas ir kapines. Prieš pat visų šventųjų dieną ir vėlinės, kuomet kapus papuošėme gėlėmis ir uždegame atminimo žvakelės, Kupiškio rajono valdžios atstovai jau eilę metų puoselėja gražią tradiciją. Lanko atmintinas vietas ir kapines, kurios priglaudė partizanus, karo metu žuvusiuosius, žydų genocido aukas ir kitus mūsų krašto istorijai svarbius asmenis. Kupiškio rajono savivaldybės meras Dainius Bardauskas, kultūros, švietimo ir sporto skyriaus vedėjos pavaduotojas Vytautas Knizikevičius ir Kupiškio rajono savivaldybės paveldosaugos specialistas Vytis Zavackas pirmiausiai gėles padėjo ir žvakutes uždegė senosiuose miesto kapinėse. Čia jie tylos minutį sustojo prie paminklo nepriklausomos Lietuvos kariams savanoriams bei aplankė nepriklausomybės kovų karių kapus. Gėlių krepšelis nuvežtas ir prie netoli Varlėžerio, kur pastatytas prie Henriko Orakausko sukurto paminklo Algimanto apygardos Vytenio rinktinės partizanams, žuvusiems Kupiškio krašte. Niekas tiksliai iki šiol nežino, kiek net pažintų partizanų iš visos Aukštaitijos priglaudė šis bendras kapas. Atiduota pagarba ir įvairių tautybių žmonėms, žuvusiems fašistinio teroro bei žydų genocido metu. Pergalės gatvėje esantys kapai glaudžia ne tik tarybinės armijos žuvusiuosius, kur ilsisi ir vieno lietuvio palaikai, bet ir 1941 metų vasarą nacių žiauriai nukankintų žydus. Jų atminimui 2004 metais atidengta paminklinė lenta. Krantinės gatvėje pastatytas paminklinis akmuo menantis senasias Kupiškio miesto žydų kapinės, bei buvusių kareivinių teritorijoje esantis skverelis, kuriame stovi paminklas žydų genocido aukoms ir kitų tautybių žmonėms 1941 metais nukankintiems vokiečių nacistų atminti. Valdžios vyrų taip pat papuoštas gėlėmis ir žvakelėmis.
Byčių kaime esančiose naujosiose miesto kapinėse valdžios atstovai susikaupti sustojo ties centre stovinčių medinių kryžiumi. Jį kupiškėnai pastatė lygiai prieš 27 metus, taip išreikšdami ne tik pagarbą mirusiesiems, bet ir išsakydami viltį dėl laukiamos šalies nepriklausomybės. Paskutinė valdžios vyrų aplankyta ir pagerbta vieta – Kupiškio Lauryno Stuokos Gucevičiaus aikštė, kur pirmajame sovietmečio režimo dešimtmetyje buvo paliekami išniekinti partizanų kūnai. Čia taip pat padėtos gėlės ir uždegtos viltingos vėlinių žvakelės. Šiemet sukanka 25 metai nuo 1991 metų sausio įvykių. Kupiškio kultūros centras ir jaunimo teatro studijos lankytojai senosiuose miesto kapinėse simboliškai prie paminklo nepriklausomos Lietuvos kariams savanoriams žuvusiems 1919-1920 metais kovose dėl Lietuvos laisvės organizavo atminties ir pagarbos akciją visiems žuvusiems už Lietuvos laisvę. Renginį vedė Kupiškio kultūros centro režisierė Vilija Morkūnaitė. Šį vakarą tokia akcija, graži, prasminga, atminties ir pagarbos akcija. Tiesiog ją įvardijame labai paprastai, labai teisingai ir iš esmės. Tai atminimo akcija visiems žuvusiems už Lietuvos laisvę. Čia didžioji dauguma yra jaunų žmonių ir labai smagu, kad to jaunimo mes turime šį vakarą daugiau negu vyresnės kartos žmonių. Ir būtent jauniems žmonėms pasakau, primenu, kad šiais metais sukanka 25 metai nuo 1991 metų sausio įvykių, kuomet jau naujoji karta, modernios Lietuvos karta, mūsų tėvai ir mes apgynėme savo jauną ir naują nepriklausomybę atkurtą valstybę. Bet esame senosiuose Kupiškio kapinėse prie nepriklausomybės paminklo ir įrašas byloja, kad 1929 metais Kupiškio šauliai šį paminklą kaip savo pagarbos ir padėko ženklą būtent pastatė visiems žuvusiems už Lietuvos nepriklausomybę būtent 1918-1920 metų laikotarpyje. Būtent dėka tos kartos kupiškėnų mes turime tokį gražų atminimo simbolį. Ir ko gero, ar tai būtų 91 metai, ką mes galime paliūdyti savo gyvenimu ir savo patirtimi, tas nepriklausomybės ir laisvės apgynimo kovas. Ar tai būtų tikrai tas didysis išbandymas atkurtos mūsų nepriklausomybės 1918 metais. Kiekviena auka, kiekviena gyvybė paukota vardan paties aukščiausio gėrio, vardan mūsų tėvynės, Lietuvos laisvės ir nepriklausomybės, tai yra pati didžiausia auka, ką kiekvienas iš mūsų, nedaug Dieve, jeigu būtų tokia akimirka, ką tiesiog kiekvienas pilietis jisai gali atlikti, padaryti ir kokią auką gali sudėti. Renginėje dalyvavo ir Kupiškio rajono savivaldybės meras Dainius Bardauskas. Tokia gal proga ir tokia diena, gal geriau kuo mažiau kalbėti, tiesiog tylėti, nes tyla labai dažnai būna irgi ir gali būti ir yra labai iškalbinga ir daug pasakanti. Iš tikrųjų, mes kartais per daug kalbame. Reikėtų santūriai patylėti ir pagalvoti, prisiminti. Šiandien stovim prie šito paminklo, kurio užrašas vienam šone skelbia, kad garbinga mirti už tėvynę. Netušti žodžiai. Visada bet kokia situacija ištikus, o lietuviai, mūsų tauta, tų atvejų istorijos vingėse turėjo labai daug, kada reikėjo pasirinkti. Arba eiti, arba likti kažkur. Aišku, tai yra kiekvieno pasirinkimas ir visada atsirasdavo tų, ir buvo didžioji dauguma, ko gero, kad ėjo, nebijojo ir pasirinko kartais tą patį tragiškiausią žmogaus gyvenime dalyką, kaip gyvybės praradimą, kaip jau atsitikdavo, bet kaip skelbė tas užrašas, garbinga ir šventa mirti už tėvynę.
Aš galiu tik tai įsipareigoti va čia visų susirinkusių žmonių akivaizdoje, kad pasitinkant Lietuvos šimtmečio minėjimą 18 metais, gal labiau, kad šis paminklas tiesiog yra susijęs su ta data, žmonėms žuvusiems už mūsų laisvę, paskelbus nepriklausomybę 18 metais, nepriklausomybės kovose pastatytas paminklas. Šis paminklas pasitiks šimtmetį mūsų valstybės atkūrimo, tikrai atnaujintas ir sutvarkytas. Tai bus vienas iš tokių mažyčių, galbūt mažyčių indėlių į tą šventą mūsų tautos didžiavyrių atminimą. Taigi ypatingai to noriu palinkėti, kad suvoktų svarbą tokių dalykų mūsų jauni žmonės, ačiū, kad jūs čia esat. Ir tie, kurie čia esat, galbūt pasakytumėt kitiem. Ne viskas taip paprasta ir ne viskas taip lengvai duota. Kartais už tai reikia ir pastovėti, ir atkovoti. Krapnojant įkyriam rudens lietui, susirinkusieji klausėsi įrašų su tą laikmetį atspindinčiomis dainomis ir Kupiškio kultūros centro jaunimo teatro studijos lankytojų skaitoma poezija. Ažolė, užanėlė, o kas tave pakirto? Žalia viršūnė, nuvitina. Ar svetimi dievai be širdies, ar svetimos rankos be kraujo? Ažolė, užanėlė, tai aš tavęs negyniu, rūpesteliu nepridengiu. Pagelotas nakties migloje, dabar senoliai paklys, šakos nesugirgždės, lapai nežiburiuos. Tylėdamas užpilu ugnį drėgnais pelenais ir einu į tolį bet dugnį veidą pridengęs delnais. Kas ten? Klausia budri drebulė, varteliuose stovėdama. Kas ten? Klausia klasai akmuo, pakelėje gulėdamas. O nei žmogum, nei medžiu, ani akmeniu, jiems negaliu atsiliepti. Palikai sodus, tad sugrįžk aplankyti žiedų. Argi tu jų dar nepasilgai, o gal seka sugrįžti baugu. Lapkričio 8 dieną antradienį Kupiškio rajono savivaldybėje įgyvendinant aplinkos ministerijos nustatytus aplinkosauginius reikalavimus organizuojama gaminių atliekų surinkimo akcija, kurios metu iš gyventojų, įmonių, įstaigų ir organizacijų nemokamai bus surenkama elektros ir elektroninės įrangos, nešiojamųjų baterijų ir akumuliatorių, vidaus degimo variklių tepalo, kuro ir oro filtrų atliekos. Sumokant atliekų turėtojai bus surenkamos automobilių hidraulinių tepalinių amortizatorių, automobilinių ir pramoninių akumuliatorių atliekos, eksploatuoti netinkamos transporto priemonės. Taip pat gaminių atliekų surinkimo akcijos metu tvarkančiai įmoniai galėsite išskirtinėmis sąlygomis perduoti ir kitas atliekas. Kupiškio kultūros centro vitražo salėje vyko eilinis rajono savivaldybės tarybos posėdis. Kupiškio rajono savivaldybės tarybos posėdyje vykusiame spalio 27 dieną apsvarstyta 40 darbotvarkės klausimų ir priimta tiek pat sprendimų. Savivaldybės taryba patvirtino rajono savivaldybės mokyklų mokyklinių autobusų ir kitų transporto priemonių naudojimo tvarkos aprašą, kuris reglamentuoja savivaldybės mokyklų mokyklinių autobusų ir kitų transporto priemonių naudojimo, nuomos ir apmokėjimo už nuomą tvarką. Taryba patvirtino poilsio vakarų organizavimo tvarkos aprašą, kuris apibrėžė savivaldybės kultūros, ugdymo ir kitų įstaigų, juridinių asmenų veikiančių savivaldybės teritorijoje, kurių nuostatuose numatyta renginių organizavimo veikla, bei poilsio vakarų dalyvių pareigas ir atsakomybę.
poilsio vakarai, išskyrus kalėdinius naujametinius renginius, kultūros įstaigose gali vykti iki 24 valandos. Poilsio vakarai vaikams ir paaugliams iki 16 metų nuo gegužės 1 iki spalio 1 dienos gali vykti iki 23 valandos. Nuo spalio 1 iki gegužės 1 dienos iki 21 valandos. Poilsio vakarai jaunimui nuo 16 iki 18 metų amžiaus nuo gegužės 1 iki spalio 1 dienos gali vykti iki 24 valandos. Nuo spalio 1 iki gegužės 1 dienos iki 22 valandos. Poilsio vakarai ugdymo įstaigose gali vykti iki 22 valandos. Savivaldybės taryba patvirtino viešosios įstaigos Kupiškio ligoninės teikiamų mokamų paslaugų sąrašą ir kainas, taip pat mokamų asmens sveikatos priežiūros laboratorinių tyrimų sąrašą ir kainas. Papildant palaikomo gydymo slaugos pareigybės pagalbos skyrių sanitaro pareigybę, papildyti fizinės medicinos laboratorinės reabilitacijos skyrių sanitaro pareigybę, papildyti ūkio dalies pagalbinio darbininko pareigybę, panaikinant ūkio dalies darbininko pareigybę, papildyti darbuotojų pareigybių sąrašą, įvedant klinikos laboratoriją ir sąrašų pareigybių vedėjas medicinos biologas, vyresnis klinikos laborantas ir registratorius. Truputėlį noriu paaiškinti dėl sanitaro pareigybės įvedimo, kadangi žinom, kad paslaugas skyriuose teikia gydytojas, bendros praktikos slaugytojas ir slaugytojo padėjėjas. Šiom kvalifikacijom yra atitinkami diplomai ar tai pažymėjimai. Bendrosios praktikos slaugytojo padėjėjo kvalifikacijai gauti reikalinga yra mokymo centruose išklausyti 9 savaičių specializaciją ir gauti pažymėjimą. Šiuo metu kaip ir pritrūkstam darbuotojų su šiais pažymėjimais, bet atsiranda jaunų žmonių, kurie ateina neturėdami jokios kvalifikacijos ir jie dažnai būna praėję socialinio darbuotojo padėjėjo specializaciją, jau prisilietę dalinai kažkaip pačiau žmogaus. Ir mes norėtumėm kokius žmonės įsidarbinti, bet neturėjom kitų pareigybės, kurioje galėtumėm įdarbinti nekvalifikuotą asmenį. Toliau, kadangi žinot, yra nauji mūsų liftai, liftininko pareigybė kaip ir nereikalinga, nes ten darbo yra tik pačios lifto valymas, dėl to mes norėtumėm pakeisti pareigybę į pagalbinio darbininko, kur apjungtumėm ir lifto valymą, kitų darbų, kuriuos galima atlikti su gretimus naujoje pareigybė. Ir dėl klinikos laboratorijos. Prieš mėnesį gavau klinikos medicinę diagnostiką, kuri teikia mum paslaugas laboratorinių tyrimų, prašymą nutraukti sutartį dėl paslaugų teikimo. Šį nutraukimą tiesiog išprovokavo akreditacijos tarnybos raštai prie sveikatos apsaugos ministerijos, kad įstaigos teikiančios reanimaciją 1-2 ir terapijos vaikų paslaugas turi teikti pačios atitinkamus tyrimus ir ne pagal sutartį su kita įstaiga. Taip jau bus daug kartais. Nors kita, tas įsakymas yra seniai ministerijos, tęsiasi nuo 2005 metų, bet kada gavom visos įstaigos licencijas, ten nebuvo taip akcentuojama, dabar išvelgiama kažkaip giliau. Taryba patvirtino Kupiškio rajono savivaldybės psichologinių krizių valdymo grupės sudėtį ir šios grupės veiklos reglamentą, o taip pat rajono savivaldybės narkotikų kontrolės komisijos sudėtį. Patvirtino Kupiškio rajono savivaldybės nusavybės teisę priklausančio turto perdavimo panaudos pagrindais laikinai neatlygintinai valdyti ir naudotis tvarkos aprašą. Kupiškio etnografijos muziejui patikėjimo teisę valdyti, naudoti ir disponuoti juo Kupiškio rajono savivaldybei nusavybės teisę priklausantį nekilnojamąjį turtą esantį muziejus gatvėje 3A Oginių kaime Kupiškio seniūnijoje ir Kupiškio rajono savivaldybės administracijos vietos projekto amatų centro įkūrimas Oginių kaime Kupiškio rajone, sukurta ir įsigyta materialų į turtą bei įsipareigojimus etnografijos muziejus veiklai vykdyti.
Šių metų spalio 27 dienos sprendimų savivaldybės taryba papildė energinio efektyvumo didinimo Kupiškio rajono savivaldybės daugiabučiuose namuose 2013-2020 metų programą ir į antruoju etapu gavus savininkų sutikimą planuojamo atnaujinti daugiabučių namų sąrašą įrašė Prano Mažylio gatvės 12 namą. Taryba patvirtino parduodamų Kupiškio rajono savivaldybės būstų ir pagalbinio ūkio paskirties pastatų sąrašą, taip pat fiksuotų pajamų mokesčio dydžių, taikomų įgyjant verslo liudijimus 2017 metais vykdomai veiklai, sąrašą ir lengvatų taikomų gyventojams įsigijusiems verslo liudijimus 2017 metais vykdomai veiklai dydžių sąrašą. Sprendimas įsigalios nuo 2017 metų sausio 1 dienos. Savivaldybės taryba patvirtino nuostolių patirtų vykdant keleivinio kelių transporto viešųjų paslaugų įsipareigojimus kompensacijos apskaičiavimo tvarkos aprašą. Patvirtintas visuomeniai būtinų vietinio, priemiestinio reguliaraus susisiekimo autobusų maršrutų sąrašas. Kupiškio rajono savivaldybės taryba nusprendė atlikti viešųjų įstaigų, rajono turizmo ir verslo informacijos centro, pirminės asmens sveikatos priežiūros centro ir Kupiškio ligoninės 2016 metų finansinių ataskaitų rinkinių auditą. Patvirtintos savivaldybės biudžetinių įstaigų vardu gautos paramos skirstimo taisyklės. Prieš paskelbiant pertrauką, Kupiškio rajono savivaldybės tarybos narys Ričardas Kriovė perskaitė raštą dėl savivaldybės tarybos nario Zigmanto Aleksandravičiaus įgaliojimų netekimo procedūros pradėjimo. 2016 metų spalio 3 dieną buvo gautas Panevėžio apygardos prokuratūros organizuoti nusikaltimų ir korupcijos tyrimo skyriaus prokuroro Rimanto Vagrio 2016 metų rugsėjo 29 dienos raštas numeris 6/S/20413 dėl informacijos pateikimo, kuriame pateikiama informacija apie tarybos nariui Zigmantui Aleksandravičiui pareikštą įtarimą padarius Lietuvos Respublikos Baudžiamojo kodekso 225 straipsnio 3 dalyje numatytą sunkų nusikaltimą. Pažymėtina, kad Lietuvos Respublikos vietos savivaldos įstatymo 22 straipsnio 2 dalyje tarybos nario priesaikoje yra įtvirtinta, kad tarybos narys prisiekė gerbti ir vykdyti Lietuvos Respublikos konstituciją ir įstatymus. Sąžiningai atlikti visus savivaldybės tarybos nario pareigas ir susilaikyti nuo veiksmų, pažeidžiančių gyventojų teises ir viešuosius interesus. Be to, tarybos nario pareigos ir teisės nustatytas Lietuvos Respublikos konstitucijoje. Lietuvos Respublikos vietos savivaldos įstatyme ir kituose įstatymuose bei Kupiškio rajono savivaldybės tarybos veiklos reglamente. Mūsų manimu, tarybos nariui Zigmantui Aleksandravičiui keliami įtarimai dėl nusikalstamos veiklos padarimo nėra suderinami su tarybos nario pareigomis. Tokie tarybos nario veiksmai yra neetiški, prieštaraujantys gerai moraliai, menkinantys Lietuvos valstybę, valstybės politiką vardą bei visuomenės nepasitikėjimą valstybės valdžios ir savivaldybių institucijomis, bei grubiai pažeidžiantys valstybės politikų elgesio kodeksą nustatytus principus, kaip pagarba žmogui, valstybei, padarumas, skaidrumas, sąžiningumas, nesavanaudiškumas ir pavyzdingumas. Per mėnesį kitam tarybos posėdžiui turi būti sudaryta komisija iš proporcingai iš visų taryboje dalyvaujančių tarybos narių skaičių, frakcijų. Taip? Na tai, kadangi toks teikimas gautas, jis bus registruotas, tokia komisija bus sudaryta iš tarybos narių. Taip, kaip reikalauja vietos savivaldos įstatymas. Tai nėra joks teismas, tai nėra joks nuosprendis, tiesiog yra tokia teisė, galimybė, taryba tuo naudojasi, tiesiog sudaryti komisiją, kuri spręs, manau, labai demokratiškai irgi, ar yra kažkokios tai numanomos sąlygos, kurios įtakoja
kad būtų kreiptasi pagal vietos savivaldos įstatymą į tolesniems veiksmams. Tai yra į vyriausiai administracinį teismą, kuris priimtų sprendimą. Kupiškio rajono savivaldybės taryba nusprendė pritarti, kad Kupiškio rajono savivaldybės administracija įgyvendintų projektus pagal Lietuvos kaimo plėtros 2014-2020 metų programos priemonės, pagrindinės paslaugos ir kaimo atnaujinimas kaimo vietovėse veiklos sritis, parama investicijoms į visų rūšių mažos apimties infrastruktūrą ir parama investicijoms į kaimo kultūros ir gamtos paveldą kraštovaizdį. Tai Šimonių miestelio centrinės dalies viešųjų erdvių sutvarkymas, Migonių kaimo Vedrupio gatvės ir Šimonių miestelio Šimonėlių gatvės rekonstravimas, Šepetos kaimo Saulėtekio gatvės ir Skotnio gatvių rekonstravimas, Adominės kaimo Dvaro gatvės, Juodpenų kaimo Spaičio gatvės, Valakų kaimo privažiavimo rekonstravimas. Užtikrinti, kad Kupiškio rajono savivaldybės biudžeto lėšomis bus finansuojama ne mažiau kaip 20% visų tinkamų finansuoti išlaidų ir padengti visas netinkamas finansuoti, bet nurodytiems projektams įgyvendinti būtinas išlaidas. Taryba sudarė ūkininkų ir žemės ūkio kooperatyvų rėmimo programos lėšų skirstinimo komisiją ir patvirtino ūkininkų ir žemės ūkio kooperatyvų rėmimo programos lėšų skirstinimo nuostatus. Savivaldybės taryba nusprendė pritarti viešosios įstaigos Euroregiono ežerų kraštas direktorato biuras teikiamiems projektams. Turistinio patrauklumo didinimas Lietuvos ir Latvijos rytinėje dalyje, plėtojant nematerialų į kultūros paveldą. Viešojo sektoriaus paslaugų teikiamų Lietuvos, Latvijos pasienio regiono savivaldybėse, kokybės stiprinimas skatinant bendradarbiavimą bei keliant darbuotojų kompetencijas. Europos teritorinio bendradarbiavimo 2014-2020 metų Interreg VA Latvijos ir Lietuvos bendradarbiavimo per sieną programai ir prisidėti savivaldybės biudžeto lėšomis ne mažiau kaip 15% tinkamų finansuoti projekto išlaidų, padengti visas netinkamas, tačiau šiems projektams įgyvendinti reikalingas išlaidas bei tinkamų finansuoti išlaidų dalį, kurių nepadengia projektų finansavimas. Kupiškio rajono savivaldybė partneris yra Kupiškio rajono kultūros centras ir buvo priimtas sprendimas, kad Kupiškyje bus organizuojamas chorų festivalis arba chorų šventė, kurios metu bus pritraukiama iki 1400 dalyvių ir svečių, bei šio galbūt norėčiau pabrėžti, nepaminėjau savo iškinamą rašte, prie šio projekto vykdymo veiklų bus įsigyta scenos ir garso įranga, kostiumai, šventiniai reikmenys, palapinės priekybai, čia kas liečia infrastruktūrą. Ir šitas festivalis arba galėtų būti tradicija. Savivaldybės dalis čia būtų apie 24 tūkstančius eurų, tai iš ekonominės pusės prisidėti prie didelės šventės organizavimo tokia pinigų dalimi, manau, yra nedidelis indėlis. Nemanot, kad tokiem nematerialiem, trupučiuką čia buvo su materija sūlyčia kalbant, toks kiekis 150 tūkstančių eurų išleist, nežinau, man dar tokio praktiko dalyko nebuvo. Kaip vienas iš akcentų, tai yra organizuojant šitą, sakykime, šventę, yra scenos ir garso įrangos įsigijimas. Šiuo metu ta profesionali scena su apšvietimu ir įgarsinimu nuoma kainuoja apie 5000 eurų šiai dienai. Tai turėdami mes savo tokią sceną, galėtumėm panaudoti ne tik savo renginiam, bet ją netgi panomuoti. Ir, sakykime, jinai gan greitai atsipirktų per keletą metų, gal netgi greičiau. Ir kaip jūs minit, 154 tūkstančiai eurų, čia yra visas šventės biudžetas, tai yra ir apgyvendinimas, ir maitinimas dalyvių, ir kiti, sakykime, apmokymai, kūrybinės chorų stovyklos, mokymai profesionaliams choristams ir chorų edukacinės veiklos. Taip pat bus
patalpintas, reiškia, šitas paslaugų žemėlapis ne mažiau kaip 15 internetinių svetainių, išspaudintas interaktyvus žemėlapis, bus platinami turizmų lankomose vietose, tiek internete, tiek viešuose erdvėse. Tai manau, čia būtų irgi didelė Kupiškio krašto ir Kupiškio rajono reklama. Tai yra daugelio partnerių, daugelio savivaldybių bendrai vykdomas projektas. Kupiškio savivaldybės dalis yra 160 tūkstančių eurų, tai yra litais dar būtų 500 000 maždaug. Reiškia, kitos savivaldybės irgi kažkur tai didesnė ar mažesnė, bet panašią dalį taip pat prisimė. Taigi bendra projekto vertė turėtų siekti 1 000 000 eurų. Kitos savivaldybės, matomai, irgi ruošia tokius pat planus, irgi neaišku kam, kiek mokymui, kiek šokiam, kiek aprangai, kiek scenom. Koks yra bendras projekto, sakykime, bendra projekto apimtis visumoje, per visus partnerius? Šitam projekte yra 6 partneriai. Tai yra viešoji įstaiga Euragono ežerų krašto direktoriato biuras, Kupiškio savivaldybės kultūros centras, Utenos kultūros centras, Zarasų kultūros centras, Riebinės savivaldybės kultūros centras ir Daugpilio miesto tarybos kultūros centras. Bendra projekto vertė yra 750 768 eurai 37 centai. Kupiškio rajono savivaldybei skiriama iš to projekto dalis yra 154 463 eurai 27 centai. Kofinansavimo dalis iš Europos Sąjungos lėšų mes gautumėm 131 293 eurus 77 centus. Iš savivaldybės biudžeto prisidėti prie šito šventės organizavimo reikėtų 23 169 eurus 50 centų. Rašo Utenos miesto savivaldybė, rašo Zarasai. A tai kodėl Kupiškis negali tokio dalyko padaryti po save? Nežinau, tas savivaldybės dalis, aišku, ta 20 tūkstančių eurų, na, ten su viršum, bet likusi suma įsigijam, tai yra neminkštasis praktiškai projektas. Mes įsigijam labai daug materialaus turto, kuris ne vienadienis yra ir yra liekamasis. Tai scena, tai yra garso įranga, tai yra šviesa, tai yra kostiumai, tai yra palapinės, dar ten kažkokie kitokie reikmenys yra kultūros centro direktorė, gal galės paaiškinti dar plačiau ir kodėl būtent chorų šitas festivalis. Tai yra pinigai skirti nakviniai, maistui ir visiems kitiem dalykam. Tai čia mūsų verslui, mūsų rajonui apgyvendinti, aš net nežinau, čia fiziškai dar ko gero bus labai sudėtinga apgyvendinti tokį skaičių. Mūsų verslui, mūsų maitinimo įstaigom čia yra, na, didžiuliai pinigai. Tai neįsileis tokio dalyko į rajoną, manau, būtų, na... Tiek scenai, tiek įgarsinimo įrangai yra numatyti tikrai nemaži pinigai, kad mes turėtume kokybišką ir sceną, ir garso įrangą, kokybiškai tikrai neturi. Kitas dalykas, tai šis projektas yra numatytas vykdyti 2 metus, 2017–2018 metais. Pirmieji metai bus daugiau skirti mokymam, vyks įvairūs seminarai, kvalifikacijos kėlimas, choro vadovų kompetencijos kėlimas, organizuojamos stovyklos chorams, tiek vaikų, tiek suaugusių. Taip pat į šitą projektą įsijungsime lygiai grečiai ir mes, nes kiekviena savivaldybė, kuri buvo išvardyta, daro savo projektus. Sakykime, aš kaip pavyzdį pasakysiu, Daugpilis organizuos šokių festivalį, kur mes, jeigu dalyvausime šiame projekte, turėsime galimybę su savo šokių kolektyvu vykti į Daugpilį ir dalyvauti analogiškame projekte. Bus apmokėta mūsų kelionės, bus apmokėta kvalifikacijos kėlimas ir visi kiti dalykai, kas susiję su tuo projektu. Taigi, visi mūsų projekto partneriai yra tarpusavyje tampriai susiję. Mes dalyvaujamės veiklomis ir vieni pas kitus dalyvaujame iš tų projekto lėšų. Todėl galbūt jums ir atrodo, kad ta suma susidaro nemaža, todėl kad ir apgyvendinimas ir dalyvių skaičius yra numatytas nemažas.
Chorų tradicija Kupiškyje yra labai gili. Jau 19 amžiaus pabaigoje Kupiškyje buvo susikūręs pirmasis choras ir ta chorų koncertinė veikla suaktyvėjo 20 amžiaus pradžioje, kai prie bažnyčių buvo kuriami chorai. Chorų veikla Kupiškyje aktyvėjo. 1924 metais Kaune dalyvavo mūsų choras, tai, kuris vadinasi Kupiškio dainų mylėtojų bažnytinis choras, pirmoje dainų šventėje. Po kurio metais Kupiškio krašte kūrėsi kultūros namai, klubų skaityklų, kolūkių, švietimo įstaigų chorai. Ir mes kaip atsimename iš tų laikų, iš dar, sakykime, tų laikų, kai mano tėvai dirbo aktyviai dalyvavo kultūrinėje veikloje, mes patys ėjome renginius ir tiesiog stebėjome chorų pasirodymus. Buvo rengiamos šventės, tikrai ne viena. Ir aš pati iš mokyklos laikų prisimenu, ir prie piragių vyko tie chorai. Ir dar čia Kiškio miške kažkur vat, toj teritorijoje buvo organizuojamos įvairios šventės. Taigi mes turim tą tradiciją. Ir aš manau, tai reikėtų išlaikyti ir tęsti. Ir parodyti ne tik Kupiškėnam, prisiminti ir priminti, bet ir visai Lietuvai, kad mes esam stiprūs šioje kultūrinėje srityje. Tas klausimas yra labai svarbus, didžiai svarbus, nes ten suksis milžiniški pinigai. Na, kaip įprasta yra, prastai sakoma, europinius tos pinigus reikia įsavinti. Tai mes ir savinam. Ir siūlau aš jums kuo greičiau balsuokim, nesiginčiadami, todėl kad mano tai paskutiniai pinigai. Ir mano žiniom, aš išvykstu į Briuselio, kad pirmiausia dienom gavau nutarimų projektus. Žemės ūkiui bus nuimta labai didžiulės sumos, todėl kad išeina anglai, tų pinigų nėra. Ir antras dalykas, reikės Europos Sąjungos sienų atnaujinimui milžiniškų pinigų. Tai aš manau, kokiem absurdiškiam projektam, kokie yra čia dabar, tų pinigų paprasčiausiai nevyks. Ir viena iš priežasčių, dėl ko taip stipriai turbūt pas mums paskutiniu metu Europos Sąjungos sunku pasidarė gyventi, dėl to, kad va tokių projektų menam daugėja ir daugėja ir daugėja. Tai manau, kad vienas iš paskutinių šansų pasinaudoti tais pinigais dar. Pašokim, pagrokim, padainuokim. Ir kaip čia sakė labai gerai kultūros direktorė, tai neapčiuopiama yra. Taryba nusprendė pritarti Kupiškio rajono savivaldybės ir uždarosios akcinės bendrovės Zujų paukštynas investicijų sutarčių pasirašymui ir įpareigoti savivaldybės merą pasirašyti investicijų sutartis ir kitus su šiomis sutartimis susijusius dokumentus. Posėdyje aptartas Kupiškio miesto bendruomenės mūsų Kupiškis prašymas perduoti patalpas panaudai ir išklausyta Kupiškio rajono policijos komisariato viršininko Gintauto Misiūno informacija apie struktūrinius pokyčius komisariate. Pranešimą pristatė komisariato valdymo organizavimo skyriaus vyresnioji specialistė Modesta Janušauskienė. Pagrindinis, sakyčiau, šios reformos tikslas būtų sujungti kriminalinės policijos skyrių ir viešosios policijos skyrių. Lietuvos policijos generalinio komisaro 2016 metų įsakymu yra patvirtinti viešosios ir kriminalinės policijos veiklos organizavimo metmenys. Metmenys nustato veiklos organizavimo pakeitimus, tikslus, kryptis, laukiamus rezultatus, finansavimą ir vertinimo kriterijus. Metmenų tikslas – ribotais ištekliais sudaryti sąlygas efektyvesnei ir skaidresnei policijos veiklai, teikiant paslaugas gyventojams, skatinti visuomenės pasitikėjimą policijos informaciją, didinti policininko profesijos patrauklumą ir gerinti aprūpinimą, teigiamai paveikti veiklą, užtikrinant asmens visuomenės saugumą bei viešąją tvarką. Pagrindinės veiklos organizavimo pakeitimo kryptis – įgyvendinti veiklos organizavimo pakeitimus visose PK. Šiuo metu Lietuvoje tikrai yra nedidelė dalis komisariatų, kuriuose yra įgyvendinama šitą reformą. Kol kas Panevėžio apskrityje mūsų komisariatas yra pirmas. Kita kryptis yra sujungti policijos komisariatų prižiūrinčių jiems priskirtą teritoriją viešosios policijos prevencijos padalinio pareigūnų. Tai yra nepilnamečių reikalų ir apylinkės inspektorių ir kriminalinės policijos padalinių tyrėjų vykdomas funkcijas į bendrą veiklos padalinį. Policijos komisariato prižiūrimą teritoriją laikyti viena teritorija arba padalyti į kelias teritorijas.
Kupiškio rajonas yra padalintas į dvi teritorijas. Tai pirmoji teritorija būtų Kupiškio miestas Kupiškio seniūnija. Ir kita teritorija, antra teritorija sudaro visos kitos likusios seniūnijos. Siekti, kad į pranešimą apie įvykį reaguojantis pareigūnai įvykio vietoje atliktų visus galimus pirminius veiksmus. Nustatyti vienodus reikalavimus pareigūnų pareigybėms, nustatyti vienodą analogiškų padalinių kompetenciją, parengti bendrus pareigūnų vykdomų funkcijų aprašus, tobulinti administracinės procedūras, nustatyti būtiną materialinį aprūpinimą priemonėms priskirtoms funkcijoms vykdyti pagal pakeistą veiklos organizavimo modelį. Savo komisariate turėjom du pagrindinius skyrius, tai kriminalinės policijos skyrių ir viešosios policijos skyrių. Kiekvienas skyrius dar įsiskiria į dar keletą skyrių. Tai kriminalinės policijos skyriuje buvo ne tik pareigūnai atliekantys ikiteisminį tyrimą, bet ir pareigūnai operatyvinė grupė, kuri reaguodavo papildomai į įvykius. Viešosios policijos skyrius sudarė kelių policijos grupę, patrulių būrys ir prevencijos poskyris. Po įgyvendintos reformos mes turime du skyrius, tai yra reagavimo skyrių, veiklos skyrių. Reagavimo skyrių dabar sudaro pareigūnai, kurie reaguoja į pranešimus. Tai jeigu kalbant tai, kas anksčiau buvo, tai patrulių būrys ir operatyvinė grupė dabar yra susijungusi į vieną reagavimo skyrių. Veiklos skyrių dabar sudaro visi kiti pareigūnai, kurie atlikdavo ikiteisminį tyrimą, taip pat teritorijų tyrėjai, bendruomenės pareigūnai. Mūsų rajonas turi 6 seniūnijas, kiekvienoje iš šių seniūnijų dirbdavo po vieną taip vadinamą apylinkių inspektorių. Šiuo metu tokios pareigybės, tokių pareigų mūsų komisariate nebėra. Ir po reformos mes matome tai, kad kaip ir jau anksčiau minėjau, mūsų rajonas yra išskirtas į dvi teritorijas, Kupiškio miestas ir seniūnija, o visa kita teritorija tos likusios seniūnijos. Ir kaip seniau čia darbuodavosi po kiekvienoj seniūnijai po vieną apylinkių inspektorių, tai dabar šiuose dviejose teritorijose darbuoja po 6-7 žmonės. Tai darbas galbūt nuo to tik tai pagerės, nes anksčiau būdavo žmonių išreiškiamas tokios nuomonės, kad tarkim, kodėl ne tas, o nas, arba kad ten, pavyzdžiui, neturi akies, tarkim, ant to žmogus tas apylinkės inspektorius, o dabar teritorijoje dirba po 6-7 žmonės. Tai matome, kad tiesiog sumažėjo viršininkų skaičius, padaugėjo vyresniųjų tyrėjų, vyriausiųjų tyrėjų, nebeliko specialistų, kadangi atsirado daugiau aukštesnių pareigų, tai atitinkamai pakilo ir pareigūnų atlyginimai. Įgyvendinus veiklos organizavimo pakeitimus pasiekti šie rezultatai. Pirmasis rezultatas yra tai, kad optimizuotas valdymas. Tai yra, kadangi buvo mūsų komisariate ne tik skyriai, poskyriai, grupės, tai galima sakyti, kad buvo kaip ir 5 valdantis pareigūnai, kitaip galima sakyti viršininkai. Po reformos liko 2. Tapo suvienodinti pareigūnų darbo krūviai. Tai čia yra turima omenyje tai, kad kiekvienoje teritorijoje dirbdavo vienas pareigūnas ir nepriklausomai toj teritorijoje, koks yra gyventojų skaičius ir atitinkamai tų pažeidimų skaičius. Dabar teritorijose dirba yra 2 teritorijos ir dirba po, kaip minėjau, 6-7 asmenys ir jiems šitas darbo krūvis yra atitinkamai skirstomas vienodai. Prieš reformą būdavo taip, kad į įvykį atvažiuodavo, taip sakant, kelios policijos. Tarkim, įvyksta kažkoks rimtesnis įvykis, atvažiuoja pirmiausia patruliai. Jeigu jie mato, kad tai yra ne pagal jų kompetenciją spręstinas klausimas, atvažiuoja oper grupė. Jeigu oper grupė to išspręsti negali, atvažiuoja dar ekspertai ir daugiau pareigūnų. Po reformos yra siekiama taip apmokyti pareigūnus, kad tie patys patruliai atvykę į įvykio vietą galėtų atvykti tuo daugiau veiksmų to įvykio vietą ir kaip liaudiškai sakant, nereikėtų važiuoti kelioms policijoms.
daugiau ekipažų patruliuoja Kulpiškio rajone ir mieste. To yra pasiekta dėl to, kad dauguma pareigūnų, didžioji dalis nebesėdi kabinetuose, o patruliuoja visą laiką mieste. Tai anksčiau mes turėdom du ekipažus, dabar rajone ir mieste galime rasti net iki 6 ekipažų kiekvieną dieną. Taip pat sutrumpėjo pranešimų apie įvykius nagrinėjimo terminai, nes yra, kaip sakant, operatyviau reaguojama. Taip pat racionaliai yra pasinaudojami žmogiškieji ištekliai. Šiuo metu dar turime 15,4% laisvų pareigybių komisariate. Tai čia būtų 8 pareigybės. Kilo pareigūnų atlyginimas ir dabar žemesnioji pareigūnų grandis. Į rankas atskaičius mokesčius, į rankas gauna 600 eurų, vidurinioji grindis ne mažiau 700 eurų atskaičius mokesčius. Taip po šios reformos mes matome, kad pareigūnų atlyginimų 66% pareigūnų pakilo atlyginimas. Aš norėjau paklausti, dabar matome, kad seniūnijose bus nuo 5-7 policijos pareigūnų. Ir norėjau paklausti, ar tie 7, ten 5 bus visai seniūnijai, ar tiems bus paskirstyta atskiros teritorijos, už ką jie konkrečiai bus atsakingi. Tyrėjas ir 5-6 pagalbininkai. Ir būtent jie ir darbuosis teritorijų principu. Niekas nedraudžia esant poreikį iš vienos teritorijos kelti pareigūnus į kitą teritoriją. O kadangi, kaip ir minėjau, pirma teritorija miestas ir seniūnija, tai va ir 5-6-7 darbuotojai mieste seniūnijoje darbuojasi nuolat. Ir naujovė tame, kad tiems pareigūnams nėra jokių planų ir rūpesčių, jie kiekvieną dieną, tai yra arba ryte, arba iš vakaro gauna konkrečią užduotį. Ir praėjo tie laikai, kada tas vadinamas apylinkės inspektorius su papke, kurioje ten 40 medžiagų. Jisai darbo dieną pradeda apsiginklavęs, pasiruošęs su transporto priemonė ir su konkrečia užduotim. Užduotį formuoja būtent tas vyriausiasis, kuris priima sprendimą. Tai ta netolygumai tie tikrai baigėsi ir kad apylinkės inspektorius vadinamas ten turėdavo 200-300 medžiagų, to tiesiog nėra. Visos medžiagos yra pas vieną žmogų, kuris formuoja tas užduotis. Ir apart, aišku, užduoties, kurią jisai privalo įvykdyti pareigūnas, jisai dar patruliuoja, tikina viešai tvarkai ir panašiai. Situacija tikrai noriu pagerimą žodį pasakyti. Aš pats mėgstu, mes visi turbūt judam kažkiek po rajoną ir naktį, dieną visai pasitaiko, mūsų pažįstami. Ir dabar visi, aš pats stebiuosi ir mano pažįstami, kurie lankosi rajone, sako, kas čia per rajonas, kad sako, tu niekaip nepervažiuosi per rajoną, nesutikęs ar nepamatęs policijos ekipažo. Ir tikra tiesa yra, jūs patys įstikinti. Tai yra didelis dalykas, didelis rezultatas. Gal jūs nematot, aš tikrai matau, kur tik bent kiek pajudėjai, būtinai kažkur tai tau įvyksta policijos ekipažas, važiuoja arba stovi. Tai yra čia svarbiausia, kad reiškia jie būtų darbo vietose, mes visi sakykim kažkaip, jos šitą gerbtumėm. Kas liečia galutinį rezultatą arba kas liečia siekimą rezultatą, kiek mes begirtume apylinkės inspektorius vadinimo funkciją, įsisėmė visiškai. Koeficientas naudingumo buvo 0,0 ir nedaugiau. Veiksmų, kuriuos galėdavo padaryti apylinkės inspektorius vienas, būdamas siauros specializacijos, atidavo tikrai labai mažai. Nurodžiau keletą tokių rizikos vietų mieste, jos nemano sugalvotos, jos yra išsakytos gyventojų arba telefonu, arba atvykus į priėmimą, tai aš dar kartą prašau jūsų, tikriausiai tas raštas nepasimetęs yra, nes rezultatų kažkaip neypatingai stipriai matosi, nors pareigūnų, sakot, padaugėjo patruliuojančių, tai atkreipti dėmesį į tas vietas vis tik tai ir na, kad daugiau nereikėtų tiesiog kažkaip priminti, būtų didelis dėkui jums. Kupiškio rajono savivaldybės tarybos narys Jonas Jurtis, kuris atstovauja valstiečių ir žaliųjų frakciją taryboje, po Seimo rinkimų partijos sąraše užėmė 14 vietą.
ir pateko į Seimą. Jam šis rajono savivaldybės tarybos posėdis buvo paskutinis. Įteikdami rožių puokštę su tarybos nariu atsisveikino Kupiškio valstiečių žaliųjų frakcijos nariai taryboje bei rajono savivaldybės meras Dainius Bardauskas. Kupiškio socialinių paslaugų centras rugsėjo mėnesį pasirašė su Europos socialinio fondo agentūra projekto integralios pagalbos plėtra Kupiškio rajono savivaldybėje finansavimo ir administravimo sutartį. Projektui įgyvendinti skiriama 156 tūkstančiai eurų. Projekto trukmė 36 mėnesiai. Projektu numatoma teikti kokybiškas integralios pagalbos paslaugas darbingo amžiaus neįgaliems ir senyvo amžiaus asmenims, siekiant teikti kompleksinę nuolatinę specialistų priežiūros reikalaujančią pagalbą dienos metu asmens namuose bei konsultacinę pagalbą jų šeimos nariams. Socialinės globos ir slaugos namuose bus suteiktos 20 asmenų ir 20 šeimos narių konsultacijos slaugos globos klausimais, užtikrinant neįgalių ir senyvo amžiaus asmenų poreikius. Projekto metu bus įgytos dvi transporto priemonės, įranga, sanitarinės ir higienos prekės, skirtos mobiliųjų komandų darbo organizavimui. Informaciją teikia Kupiškio socialinių paslaugų centro bendrųjų ir specialiųjų socialinių paslaugų padalinys Krantinės gatvė 28, Kupiškis telefonu 8459-51021 arba 86-86-38099. Kviečiame į tautodailininkių kūrybos darbų parodą Rankos šilumą kuria. Kupiškio etnografijos muziejuje eksponuojama tautodailininkių Birutos Anos Austros Jugulienės ir Laimutės Raišienės kūrybos darbų paroda Rankos šilumą kuria, kurią galima bus aplankyti iki lapkričio 26 dienos. Biruta Ana Austra Jugulienė gimė 1939 m. balandžio 27 dieną Latvijoje. Maža būdama neteko mamos, kuri mirė, kai jai buvo tik 5 metukai. Nuo 2,5 metų gyveno pas senelę. Pirmoji jos mokytoja ir buvo senelė, kuri ją dar mažą mokino mėgsti juostas pinti. Pirmą klasę baigė Latvijoje, o nuo antros mokėsi Lenkimų vidurinėje mokykloje. Nuo 1960 iki 63 mokėsi Vilniuje. Čia susipažino su vyru ir pagal paskirimą atvažiavo dirbti į Kupiškį. Darbų parodose pradėjo dalyvauti nuo 1965 metų. Jie buvo eksponuoti trijose respublikinėse, kasmet regioninėse ir zoninėse tautodailininkų parodose. Yra surengusi 4 autorinės parodas. Jos darbai buvo eksponuoti Suomijoje, Norvegijoje, Prancūzijoje, Strasbūre, o pirštinės ir kojinės kaip suvenyrai iškeliavo į Suomiją, Švediją, Norvegiją, Olandiją, Daniją, Prancūziją, Vokietiją, Lenkiją, Kanadą, Jungtinės Amerikos valstijas, Rusiją. Nuo 1992 metų Biruta Ana Austra Jugulienė yra Lietuvos tautodailininkų sąjungos narė. Laimutė Raišienė gimė 1965 metais Kupiškio rajone. 83-aisiais baigė Skapiškio vidurinę mokyklą. Vėliau baigė Kauno ekonomikos technikumą. Nuo 1985 metų gyvena ir dirba Kupiškyje. Ištekėjusi užaugino 2 dukras Aureliją ir Rugilę. Jos hobis mezgimas. Mėgsti pradėjo nuo 6 klasės ir iki šiol nepaleidžia virbalų iš rankų. Studijuodama Kaune kurdavo sau ir namiškiams mėgstus drabužius. Laimutė domisi visais rankdarbiais, kaip ir iš ko jie yra padaryti, kokios panaudotos medžiagos, atlikimo technika, o jei rankdarbis yra mezginys, tai visada įdomu, kaip jie numegzti, koks raštas, siūlų sudėtis ir kuo sudėtingesnis raštas, tuo įdomiau jai mėgsti. Su didžiausiu malonumu mezga drabužius savo dukroms ir juos siunčia į Angliją. Šalikai ir skaros yra populiariausi kūriniai, nes jie dovanojami įvairių švenčių progomis. Laimutės Raišienės mezginiai nuo 2014 metų dalyvauja įvairiose tautodailininkų parodose.
Kupiškio rajono kūno kultūros ir sporto centro lengvatlečių komanda dalyvavo atviruose Panevėžio miesto vaikų lengvosios atletikos taurės varžybose. Jose visada savo rezultatai išdžiugina Austėja Mikalauskaitė. Ji iškovojo 2 sidabro medalius, bėgdama 60 ir 200 metrų nuotolį. Sunkioje 1000 metrų bėgimo distancijoje sidabro medalį iškovojo Gerda Kirkytė. Mergaitė sugebėjo pasipriešinti labai stipriai Panevėžio miesto bėgikei, kuri jau kelinti metai dalyvauja Lietuvos lengvosios atletikos vaikų pirmenybėse. 600 metrų bėgimo nuotolio rungties trečios vietos apdovanojimai buvo kviečiama ir Kamilė Gatulytė, kuri iškovojo bronzos medalį. Atidarytas Kupiškio kultūros centro kūrybinės veiklos sezonas. Spalio 21-ąją su džiaugsmu ir trenksmu buvo atidarytas jau 33-asis Kupiškio kultūros centro kūrybinės veiklos sezonas. Atidarimo metu scenoje pasirodė per 100 dalyvių. Pirmieji į ją žengė Kupiškio kultūros centro pučiamųjų orkestras vadovaujamas Sauliaus Lauciaus. Renginį vedė Kupiškio kultūros centro režisierė Neringa Danienė kartu su rajono savivaldybės tarybos nariu ūkininku Egidijumi Černiumi. Sveikiname save ir jūs su nauja Kupiškio kultūros centro kūrybinio sezono pradžia. Šiandien norime su jumis pasidalinti apie naujus savo projektus. Savo svajonėmis norime truputėlį pasipasakoti. Pasipasakoti apie tai, ką mes ketiname kurti šiais metais. Apie naujus projektus. Apie senas tradicijas, kurias ruošiamės puoselėti. Apie jubiliejus. Žodžiu, apie visus renginius, į kuriuos mes planuojame jūs pakviesti ateinantį sezoną. Susirinkusiems žiūrovams ir garbingiems svečiams teatralizuoto pasirodymo metu buvo pristatyti didžiausi 2017 metų renginiai projektai. Senųjų metų palydų koncertas, Valentino diena, Lietuvos valstybės atkūrimo dienos renginiai, balandžio pirmosios apdovanojimų teikimo ceremonija Milžino peda, pasaulinė kultūros diena, moksleivių meno šventė, tarptautinė folkloro šventė Aistuvos rasa, Kupiškio kultūros centro mišraus bočių choro 15 metų jubiliejus ir kiti. Pasirodė moterų vokalinis ansamblis Versmė bei Sandros Guginienės ir Nidijos Sankauskienės duetas Duo, vadovaujamas Nidijos Sankauskienės, šių metų konkurso sidabriniai balsai finalinio turo nugalėtojos. Ай, я не знаю, я помаю.
Toliau sekė solisčių Miglės Pivoriūnaitės ir Vaidos Karaliūnienės pasirodymai. Programą tęsė Kupiškio armonikieriai vadovė Alma Pustovaitienė. Pasirodė Kupiškio kultūros centro vyresniųjų tautinių šokių kolektyvas Vaivora vadovė Dalia Sanvaitienė. Kūrybinio sezono atidarimo šventėje spektaklio miniatiūrą dovanojo visai neseniai naujų vardų pasivadinęs Kupiškio kultūros centro Unės Babickaitės teatras ir režisierė Nijolė Ratkienė. Kai vaidiname scenoje, nuo žmogaus negalime nieko paslėpti. Žiūrovas pažįsta žmogaus vidų iš mažiausių aktoriaus judesių. Iš jo įsienos, stovėsienos, sėdėsienos, pečių laikymo, rankų gestų, iš jo drabužių,
Dabar yra sakoma, parodyk porą sudėvėtų batų, o aš pasakysiu, kokios tolerancijos ir kokios laikos jausmų buvo žmogus. Mėloji Unė, man labai svarbus tavo teatralinis likimas. Aš labai džiaugiuosi, kad jis toks yra, koks ir turėjo būti. Štai atnešiau tau naujos savo kūrybos. Dievų takais pavadinau. Kas jis toks yra? Unės vieto, kur tokį atrado? Aš pažįstu jį. Valiu jį vadina, sako, kad jis valdo pupas, griešų, obolius ir grįvų. Iš kur jis gyvena? Iš miško. Pats nedirba žemę, nuomuoja kitiem, bet turi gražų arklį. Vienas vis laik jo jodinėja. Su karoliais? Antikristas, o gal pranašas? Bala žino, gyvena vienai vienas. Jis nieko neprisileidžia. Niekam netveria savo širdies. Praeidamas net nepasisveikina, kad nereikėtų praeisti. Nei vienas žmogus nėra nepraeinamas. Kai mūsų nebus, ne tik saulė neužtems, bet ir žmonė nesustos, nežinodama, kas čia dabar daryti. Tik nereikia čia dabar apsikrėsti tą baisiai paplitusią didybės maniją, kuri mus stačiai sulygina su laukiniais žmonėmis, kuriems didelis yra tas, kuris turi daugiau avinų. Niekados netroškite komplimentų, pagyrimų, reklamos, straipsnių laikraščiuose. Trokšta tik tie, kurie kovoja viduje ir kurie jaučiasi, kad yra dar nesubrendę. Šoko kultūros centro senjorų sportinių šokių grupė Amrita vadovė Irina Bubnova. Pasirodė Kupiškio Lauryno Stuokos Gucevičiaus šokio teatro Una merginos ir kultūros centro jaunių šokio grupė Šeltinis, vadovė Jona Jankauskienė. Thank you.
Savo programą pristatė Kupiškio kultūros centro folklorinis ansamblis Kupkėmis, kuriam vadovauja Alma Pustovaitinė. Pasirodė kultūros centro mišrus choras Bočiai, choro vadovė Vanda Dičkienė. Šoko Kupiškio kultūros centro pagyvenusių žmonių tautinių šokio kolektyvas Susėdai, vadovaujamas Dalios Anvaitinės. Dainavo kultūros centro kamerinis choras Kantus Vita, vadovas Marijanas Remeikis. Koncertinę programą paįvairino Ugnies žonglierių Feniks pasirodymas, vadovas Marius Krupskis. Scenoje dar kartą pasirodė Kupiškio kultūros centro folklorinis ansamblis Kupkėmis, kuriam vadovauja Alma Pustovaitinė. Duodėlinė silnų saulį, jau vakarą bus
Kupiškio kultūros centro 33-ąjį kūrybinio sezono atidarimo koncertą vainikavo lietuvių liaudės šokis Kepurinė, kurį atliko šokio studijos Račiupėlis merginų grupė, vadovė Jona Jankauskienė. Renginio vedėjai sceną pakvietė Kupiškio rajono savivaldybės merą Dainių Bardauską ir kultūros centro direktorė Jolita Janušonienė. Sveikinu ir save, ir kolektyvus, ir vadovybę kultūros centro, ir svarbiausia, jūs žiūrovai, ir tie, kurie šiandien čia atėjo, ir kurie gal ateis į kitus renginius, ir ne tik iš mūsų rajono, bet atvažiuos ir iš kitur, su Kupiškio kultūros centro naujo kūrybinio sezono pradžia. Iš tikrųjų, palinkėsiu visiems mūsų atlikėjams tos kūrybinės ugnelės ir nepavargti, dovanojant gėrį ir grožį jums. Nuo jums, mėly žiūrovai, palinkėsiu sveikatos ir savo aišku. Tas sveikatos palinkėjimas bus toks dvilypis. Tai pirma, kad šiai būtumėt sveiki. O antras sveikatos, kad turėtumėt sveikatos paplot mūsų atlikėjimą. Ir ateiti visus renginius, į kuriuos kvies kultūros centrą. Šventėje Kupiškio rajono savivaldybės mero padėkomis apdovanoti kultūros centro akompaniatorė Edita Dobrickienė, kuri buvo pripažinta viena iš geriausių koncertmeisterių konkurse Sidabriniai balsai. Kupiškio kultūros centro moterų ansamblis Versmė vadovavimas Nidijos Sankauskienės už 2016 metų Respublikinėme solistų ir vokalinių ansamblių konkurse Sidabriniai balsai iškovota pirmo laipsnio laureato diplomą. Kupiškio kultūros centro moterų duetas Duo vadovavimas Nidijos Sankauskienės už laimėtą pirmąją vietą 2016 metų Respublikinėme solistų ir vokalinių ansamblių konkurse Sidabriniai balsai. Prie sveikinimų prisidėjo ir Kupiškio kultūros centro direktorė Jolita Janušonienė. Labai džiaugiuosi, kad šiandien čia, šalia visų savo žmonių, kultūros žmonių, meno kolektyvo žmonių, stovi čia prieš jūs ant scenos ir didžiuojasi. Tai, ką mes matėme, buvo tikras stebuklas. Ir tai padaryta sunkaus triūso dėka. Ir padaryta tik tai dėl jūsų visų, nes čia jūsų namai. Mes jūsų laukiame kasdieną. Ir jūs esat mūsų vertintojas, mūsų įkvėpėjas ir mūsų stebėtojas. Čia scenoje daugybė laimingų žmonių, nes kuriantis žmogus yra laimingas. Mes visi norime jūs padaryti laimingais. Ateikite pas mus, atsipalaiduokite, pasidžiaukite, pasikalbėkite ir mūsų Kupiškis taps gražesnis, nuostabesnis, tik mūsų visų kartu, bendrai, bendravimu, buvimu kartu, šventimu kartu ir repeticijų metu ir visais kitais svarbiais mums momentais. Direktorė padėkos raštais apdovanojo konkurso Sidabriniai balsai nugalėtojas ir po vieną žmogų iš kiekvieno Kupiškio kultūros centro kolektyvo už ilgametę aktyvę veiklą bei kultūrinės veiklos puoselėjimą. Renginio vedantieji padėkojo visiems kultūros centro rėmėjams, o ypač ištikimiausiems žiūrovams.
Kupiškio kultūros centras informuoja. Lapkričio 11 dieną, penktadienį, 18 val. Gintautas Tautkus kviečia į krikščionišką koncertą. Bileto kaina 1 euras. Vaikams nemokamai. Lapkričio 15 dieną, antradienį, 18 val. Domino teatro spektaklis komedija Vyras po padu. Režisierius Kostas Smoriginas. Bileto kaina nuo 9,5 euro iki 17. Lapkričio 17 dieną, ketvirtadienį, 18 val. Kinofilmas O ne, o taip. Bileto kaina 4 eurai. Lapkričio 18 dieną, penktadienį, 18 val. Ryčio Cicino koncertas. Programoje dalyvauja Giulija ir šokio studija Rokada. Bileto kaina nuo 12 iki 15 eurų. Lapkričio 19 dieną, šeštadienį, 12 val. Vitražų salėje vaikų ir jaunimo sportinių šokių konkursas Rudens palete. Bileto kaina 3 eurai. Gražaus rudeniško oro ateinančią savaitę. Sudie.